Šitą iniciatyvą Kaune, Kiemo galerija su Vyteniu Jaku Belašerin, jinai yra vidinė žmonių poreikio išaukta veikla. Tai yra tai, kas gimė iš pačių gyventojų iš tam kieme, iš menininkų ir kūrybingo sielo žmonių. Ir todėl tai nuskambėjo jau dabar visai Lietuvoje kaip ypatingas atvejis ir pavyzdys bendruomeninėms iniciatyvoms. Kur prasideda mūsų namai? Ar namai ten, kur mes gyvenam, ar namų sąvoka gali plėstis iki kiemo erdvės, gatvės erdvės, miesto erdvės? Kad, nu, iš vis faina jaustis mieste kaip kieme. Tai vat aš ir kviečiau įsikrėsti visus šitą idėją, pajausti savo kiemo galę, nes galia tai yra mūsų bendrystės sąvoka. Tai yra, kai atsiranda betarpiškas tarp žmonių bendravimas, tikras tas bendravimas, jis ir sukuria šitą tokį energetinį lauką, kuris matom tikrą pavyzdį, va čia mes tiesiog viską matome. Kieme viskas toliau vyksta, kliuksus tik kitai. Dabar yra kiemo galerijos idėjas. Kiemo galerija tai yra projektai. Tai yra daugybė projektų, kuriuose žmonės gali save realizuoti ir va tokiu būdu pasidalinti su kitais. Matote, sakoma, kad artimas kaimynas yra svarbiau už tolimą draugą. Čia sakoma ir hebrajiškai, ir lietuviškai. Ir mes galime skleisti tą gėrį, užkrėsti jį, kad žmonės norėtų taip pat elgtis. Ir aš manau, tobulesnė visuomenė turi prasidėti nuo kiekvieno žmogaus.